Šiandien iš elektros energijos tiekėjo reikalaujame daugiau nei bet kada. Jis turi būti pažangus, patikimas, pasiekiamas ir laiko patikrintas. Suprantame, kad visi jūsų poreikiai vienodai svarbus. Kai gyvenimas verčia rinktis, paprasta likti su Ignitis. Daugiau informacijos ignitis.lt. O tai kaip čia, aš nesuprantu, o kur čia yra, kaip man prisijungti? O čia garsas yra? Aha, gerai, o kaip man dabar padaryti, kad reiktų? Čia yra garsas. A, valgiai šiandien garsas. A, o, gerai, nu, ačiū. Gerai, bėk mažiuk jau. Taip, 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 mėly draugai, čia laikykitės ten. Ir šį kartą mes COVID-ą dedam į pavėsį, Nausėdos ožiukus dėl ministrų dedam į pavėsį, sveikatos krizę į pavėsį, pačius ministrus viską ten pat į pavėsį, nes viską ten pat sudedam, nes OMG, OMG, kas tas jaunas nuogas vyras, kuris gražulio namuose pajunginėja jam zoomą. Šitas momentas yra epinis, epistolarinis, epopėjinis ir apokaliptinis. Ir jeigu netyčia, jeigu visiškai netyčia jūs nematėt, štai tas akimirksniu populiariausių tapęs Seimo kultūros komiteto posėdis. Alio, ar manęs negirdi? Alio. Atsiprašau labai, kas čia kalba? Aš čia gražuliu. Petras prisijungė. O dabar išdidintai ir lėtai. Alio, ar manęs negirdi? Alio. Atsiprašau labai, kas čia kalba? Aš čia gražuliu. Petras prisijungė. Na ir natūralu, kad visiems kilo klausimų. Kas tas nuogas vyras? Ką jis daro Seimo nario namuose? Gal jis pusbrolis? Gal anglų kalbos mokytojas? Gal namų tvarkytojas? Gal santechnikas? Gal picos atvežėjas? Na, arba kitaip sakant, top 5 Pornhubo vyriški vaidmenys. O gal tiesiog sūnus, kaip sako Petras? O gal atlikėjas vagelis, kaip sako internetai, nes jis galų gale turi Instagram'e Nika Gražolis. Nu, tarp Gražolis ir Gražulis, viena raidė. O gal buvęs tvarkėtis ir pakso padėjėjas jaunas politikas Dobilas Sinkevičius. Dobilas. O gal, kaip papildomai sako Petras, Andrius Sapinas, tiesa, atrodantis kitaip, bet technologijos viską gali. O kaip jaustis Ernestui? Kaip birutei? Kaip kirpėjai? Kaip aukliai, kaip žmonėms jaustis. Galų gale, šalia Seime sėdinčiam Valdemarui Valkiūnui, kuris nenorėjo Seime lesbių ir gėjų šou, o vagavo kaimyną tokį, kad jau plastikinės pertvaros neužteks šitam užkratui suvaldyti. Kaip jam jaustis? Na, bet mes visi juk seniai žinojom. Mes visi seniai žinojom, kad gražulio charakteris yra spalvingesnis už vaivorykštę. Ah, tiek klausimų ir tiek mažai atsakymų. Bet aišku viena, jeigu jau dabar gražulis netaps seksualinių mažumų ikona, tai ką dar jis turi padaryti, kad taptų seksualinių mažumų ikona? Aš iš tikro nenustepčiau, jeigu situaciją jis aiškintų, sakydamas, jog buvo paskiepytas nuo gejizmo ir tiesiog norėjo išbandyti, ar veikia. Ir žinoma, Gargždų rinkėjai suvalgytų šitą faktą. Aš tik primenu, neseną Petro pasisakymą Seime. Dabar jeigu nori padaryti karjerą ir labai madinga būti homoseksualu, tap homoseksualu, gink jų teises ir tau visa atvira Europa. O taip pat, kaip į vandenį Petras žiūrėjo, dabar jam tikrai atvira visa Europa, kai tik atsidarys sienos, ta prasme. Bet Petras vis dėlto nusprendė, kad geriausias pasiaiškinimas bus tas, kuris bus, na, toks, kaip čia pasakys, toks loco crazy motherfucker. Gerbėmi Seimo nariai, aš šiandien pavėlau truputėlį rytinį posėdį, nes žurnalistų minę tiesiog klausinėja, kas vakar man buvo už nugaros. Kad jūs neklausinėtumėt, aš jums atsakau. Nes ir Seimo nariai 10 mane sutiko. Tai buvo Tapinas. Tikrai buvo Tapinas. Ir jeigu jūs netikit, paklauskit pačio Tapino. Jis visur. Aš Gargžduose, Tapinas Gargžduose. Aš Palangoje lankau Monikutę savo dukrytę. Jis Tapinas po langai stovė. Aš Seime, jis bendrabutį. Nu, žinokit, visas laikas jis mane jau pusę metų persekioja. Taip, kad ten buvo Tapinas, neturėkit jokių iliuzijų. Tai yra aukščiausios Lietuvos įstatymų leidybos širdis. Parlamentas, kurį mes gynėm, ir jo nariai. Narys. Vienas. Gerai, bet šiaip iš tikrųjų rimta.
Nes jeigu šitie Petro Gražulio kaltinimai pasitvirtins, kad aš iš tikrųjų Palangoje stoviu po Gražulio langais ir slapta ateinu pas jį bendrabučio kambarį, tai čia jau, žinai, Chebryte, su bauda ar įspėjimo aš neišsisuksiu. Čia jau BK. Čia jau galiu ir sėsti. Dar aišku, kad Seimo kultūros komiteto posėdis tapo žiūrimiausiu Seimo istorijoje surinkęs jau 200 tūkstančių peržiūrų YouTube, kai įprastai komiteto posėdžiai renka 200 peržiūrų. Ir metų YouTuberis tikrai neskirmantas Malinauskas, o Seimo kultūros komitetas. Ko Karbauskiui komitete nepavyko padaryti per 4 metus, Gražulis padarė per 3 sekundės. Nors, aišku, man labai keista yra kultūros komiteto pirmininko konservatoriaus Vytauto Juozapaičio reakcija. Neturėtų būti pusnogių vyrų ir šiaip viešose vietose, o jo labiau Seimo komiteto posėdėje. Ta prasme, neturėtų būti pusnogių vyrų. Gerai, o jeigu ten būtų buvus pusnogė moteris, tai jau viskas tvarkoja, ar ne, Seimo nary? Tai kas čia per seksizmas? Ir dar, aišku, toks liūdnesnis faktas Palangos verslininkams, nes atrodo, kad konservatoriai uždraus pusnogius vyrus pajūrio pležuose. Nes, na, kaip ne kaip, vieša vieta. Matot, Ramūnas Karbauskis taip ir neišdalino tautinių kostiumų jaunuoliams, tai va ir turim dabar pusnogius. Bet visų geriausia, kad šita Petro istorija puikiai parodo, kaip stipriai mes priartėjome prie vakarų. Jeigu anksčiau vakarietiškos mados ir tendencijos mus pasiekdavo gerokai pavėlavusios, šį kartą viskas užtruko tik vieną dieną. Petro apsizūminimo iš nugaros išvakarėse atskriejo žinia iš Briuselio, jog vietos policija įsiveržė ir išvaikė 25 vyriškių karantininį sekso vakarėlį. Nes draudžiama būriuotis. Netrukus paaiškėjo, kad vienas iš tūso dalyvių, europarlamentaras nuo Dievo ašaros Vengrijos, Josefas Šairis. Artimas Viktoro Orbano bendražygis ir, žinoma, nepailstantis kovotojas už tradicinę šeimą, Vengrijos konstitucijos perrašinėtojas ir pagarsėjęs homofobas. Aš manau, kad tiesiog įvyko nesusipratimas ir Šairis, na, šiek tiek susipainiojo savokose. Jis ten norėjo pažinti priešą, bet gavusi, žinoma, pažįsti. Tiesa, jeigu Šairis iš karto atsisakė europarlamentaro mandato, tai mūsų sodomitas Gražulis tik atsisakė pripažinti, kad turi geismų. Vėlgi, tikrai yra lengviau paaiškinti vieną nuogą vyriškį už nugaros, negu 25. Tęsiant hipokritiškumo naujienas, Lietuvos didmiesčiuose su fanfaromis buvo įžiebtos kalėdų eglės. Ir, žinoma, toks neregėtas, nematytas gamtos stebuklas sutraukė minės žioplių. Epidemiologai, aišku, susiėmė už galvų. Tuo metu, kai labiausiai žaižiruoja ne kalėdiniai medžiai, o antroji viruso banga su rekordais ir mirčių ir užsikrėtimo atveju, toks elgesys yra pražutingas net neperkeltinė prasme. Ir man atrodo, kad kai kurių eglučių lankytojų seneliai netems ilgiau tų medžių, kurios atėjo pažiūrėti jų anūkai. Bet aš nebejoju, kad paskutiniai tų senelių žodžiai bus: ar mūsų miesto eglė gražesnė už Kauno? Na bet jolo, seniuk, taigi kalėdos kartą per metus. Žioplos minios yra viena problemos pusė, bet Kauno ir Vilniaus merai už savo požiūrį irgi nusipelno atskiro įvertinimo. Vilniaus Šimašius su Češyro katinėlio šypsena sumurkė, kad o, siurreali eglė pačiu laiku. Turint omeny visą kontekstą, visiškai sutinku, kad eglė siurreali. Bet, blin, tikrai ne pačiu laiku. Na, o Kauno Visvaldas pareiškė, kad karantinas netims iš mūsų gražiausių žiemos švenčių ir įžiebė morenginę miesto eglę. Palaukim kokią savaitę ir gali būti, kad eglė bus labiau ne morenginė, o morginė. Kam visą tai rūpi? Nes mes vėl padarėm tai. Vilniaus eglė vėl buvo išrinkta gražiausia visoje Europoje, o tai reiškia ir visoje visatoje. Tikrai labai svarbus pasiekimas, dėl kurio COVID-o pacientai nebejautinai guldytų galvas ir plaučius. Tiesa, netrukus paaiškėjo, kad apsidžiaugta per anksti, nes rinkimus vykdžiusi svetainė pripažino, kad sudarydama sąrašą rėmėsi ne šių, o ankstesnių metų duomenimis. Pavojingai pasielgė tą svetainę. Pasakyt lietuviui, kad eglė, va dabar, čia dabar, va čia man į akis žiūrėk. Eglė nėra gražiausia Europa, į akis žiūri. Tai yra tas pats, kas pasakyt, kad Sabonis nėra geriausias visų laikų pasaulio krepšininkas. Aš sakiau, nenuleist akių. Ir mūsų alus nėra skaniausias. Toks vaizdas, kad šitą konkursą organizavo Nausėda su kompanija, nes jie irgi nelabai skuba. Situacija valstybėje reto sudėtingumo. Nueinantį vyriausybę primena net nebe šlubą antį ar balandį, o labiau girtas lieka ant šviežio asfalto.
verkiant reikia, kad nauji ministrai kuo greičiau stotų prie staklių, bet Nausėda tarsi pasimėgaudamas tempia gumą ir tokių polisinių tempų savaitėlė po savaitėlės po savaitėlės susitikinėja su kandidatais. Žinot, visi prožektoriai mane, laukite mano žodžio, jau, dar nesugalvojau kokio, bet laukite. Šimonytė kandidatus paskelbė dar lapkričio 18. Atsakymo iš Daukanto aikštės, išskyrus pavienius gandų trupinius, kad tikrai netvirtinsiu viso čia, jo, čia aš, tai jau, tai juh. Jokio. Ir taip diena po dienos. Ir taip tas pats per tą patį. Jeigu apie šitą Nausėdos kadencijos etapą būtų statomas filmas, jis tikrai vadintųsi nusišvilpiko diena. Prezidento patarėjas Krėpšta pareiškė, kad tvirtinant vyriausybę, greičio rekordų nesiekiama, o dirbama atsakingai. Ir patarėjas tarsi paneigė šefo žodžius, nes aukštas ir gražus lapkričio 25. Sakė, kad būtina greitai ir sklandžiai baigti vyriausybės formavimą. Lapkričio 13. Aiškino, kad neturi būti žodžio vėliau, kai viskas dega. O lapkričio 1. Ragino vyriausybę pradėti dirbti, dar nepradėjus dirbti, nes koronaviruso situacija tokia, kad reikia labai greitai periminėti darbus. Ką tai man primena? Ką man primena? A, štai ką man primena. Sveiki, prezidente. Ir vėl tu. Nu, aš labai atsiprašau. Užeik, ko dabar nori? Nu, visuomenė jau reikalauja patvirtintų ministrų, sako, kad jūs labai ilgai galvojat. Ką reiškia ilgai? Va mano horoskopas sako, kad reikia vengti priiminėti skubotų sprendimus. Horoskopai manęs dar niekada nepavedėjo su tais ministrais. Užsikurt galima. Aš jūs puikiai suprantu, bet nu tos žurnaliugas reikalauja kažkokio komentaro dėl to dulkio. Ir vėl tas dulkis, kad jį kur pavelniais. Kur jie taip skuba? Veryga gi ten kažką makaluoja. Numirs kas nors be to naujo ministro. Na, biški yra tų, kas, nu, miršta. Bet nu nėra labai, o labai tai blogai. Tai pasakyk man, kaip išpirdolint dulkį. Nu, nežinau, galima jį be kaukės pagaut? Silpnai. Žodžiu, taip. Pasikviečiam Arūną pas mus čia pasikalbėti. Tada aš išeinu, tipo, į tualetą. Tada mes greit perkraustom visą prezidentūrą į Kauną. Sakom, kad visada taip buvo. O dulkys netėjo į susitikimą ir galiu jo nepriimti. Aha, ministras ir toks kvailas. Kaip Jarekas. Čia labai gera idėja, jis atrodys kaip tikras kvailys. Ir pasakom, kad Kaunas jau seniai sostinė. Tada visi pradeda panikuoti, niekas nesupranta, kas čia vyksta. Šimonytei užrasoja kiniai, o mes tyliai nuimam pusę ministrų ir pasakom, kad viską patvirtinom jau prieš savaitę. Ir aš toks ateinu į Seimą ir sakau. Ką, prezidente, jūs sakot, ką? Aš prezidentas, man viskas po... Panašu, kad prezidentas greičio rekordus gerina tik tada, kai užkliūdama diena. Tai va, tai gal reikėjo Ingridai kažką pamastyti. Nu, tipo, žinai, ekscelencija, mes čia girdėjom, kokius kandidatus jūsų žmona atrinko, tai nežinau, man atrodo, turėtų būti jums gėda. Ir tada jau prezidentas į trasą iš karto su naujais ar patvirtintais ar nepatvirtintais kandidatais išėdų, nes jau Dianos man neliesits purvinais nagais. Mes laiką filmuojame ketvirtadienį, kai prezidento sprendimo dar nežinome, bet va, žiūrėkit, aš išgeriu specialios kavos, žvelgiu į ateitį, man virš prieš akis rūkas, ir aš sakau, kad prezidentas nusprendė atmesti štai šitų ministrų kandidatūras. Na, o dabar kamuolys Šimonytės pusėje. Meskit, spirkit, kažką darykit su juo, tik prašau, nebelaikykit rankose. Dabar religinės naujienos. Lietuvos krepšinio rinktinė sugebėjo prapilti Danijai, o viską vainikavo šita jau legendinė tapusi rinktinės trenerio Dariaus Maskoliūno minutės pertraukėlė. Dėjau timetimą, pabandyk veršis, kažką pamakaluojam. Kažką pamakaluojam, ar ne? Nors man atrodo, kad šitą pokalbį galėjau girdėti ir kažkur kitur. Dėjau timetimą, pabandyk veršis, kažką pamakaluojam. Ir berods dar čia. Na, kaip pats žiūrėtumėte tos ketverius metus, kuo džiaugtumėtės, ką darytumėt kitaip savo darbo srityje? Kaip prametėm už jūs metimus,
ką padarysi. Nejauti metimo, pabandyk veršis, bleką, kažką pamakalojam. Bet svarbu suvokti ir tai, kad ir kas benutiktų, gyvenimas nestovi vietoje. Ir visų pandeminių nesąmonių fone ES paramos dalybos vyksta sklandžiai ir srautingų domkratų. Praėjusi pirmadienį 20 milijonų europinių eurų buvo ištaškyti per 80 minučių, nes Lietuvos verslo paramos agentūros paskelbtas kvietimas paramai buvo be konkurso, o iš eilės atitinkantiems sąlygas. To rezultatas 1,6 milijono eurų, pavyzdžiui, gali būti skirta interaktyvaus animatroninio dirbtinio intelektų roboto papūgos sukūrimui. Nesuprantu, kam reikia skirti tiek lėšų, kuriant daiktą, kuris tarsi užsikirtęs kartoja tuos pačius dalykus, jeigu mes jau turim. Mes turim ir kenoloto vedėją, ir troleibusų fėją, kuri iš anksto pasako, kokia bus kita stotelė. Sensacingos naujienos atkeliauja iš rytų. Aleksandras Lukašenka ketina pasitraukti iš prezidento posto. Na, tiesa, aišku, jis sako ne pirmą kartą, bet čia kaip su bet kokiais kitais jo pažadais, kad nuo pirmadienio nebemušiu žmonių, nuo rytojus surengsiu rinkimus, nuo naujųjų nebūsiu prezidentas. Что касается президента Беларуси, он за власть посиневшими руками много раз говорил, не держится. Вопрос не во мне, вопрос в вас. Что будет с вами без меня? Я не первый срок президентом. Я уже наелся этого президентства. Будьте уверены, и я посиневшими пальцами за кресло держаться не буду, если вы откажете мне в доверии. Я пожизненно не буду за эту должность держаться. Как только народ откажется от моих услуг, я портфель под мышку и уйду. Ir dabar galim žvilgtelti, kas gi ten yra tam batkos portfelyje. Na, aišku, yra omono kaukė, nes negali išsiskirti ir būti kitoks negu tavo likę rinkėjai. Portfelyje gali būti mylimo žmogaus nuotrauka. Tas, kuris panašus į tave patį, puikiai tave supranta ir galės paslėpti arba padėti su pinigais. Dar portfelyje, aišku, yra šiltos kojinės, nes kai teks bėgti iš šalies, negali žinoti, kur tave paslėps mylimas žmogus. Galbūt Magadane, o ten gali būti šalta. Atsarga gėdos nedaro. Na ir dar vienas daikčiukas, tai diskas su tavo mėgstamu filmu apie Baltarusį, kuris paliko šalį, tačiau negalėjo apie tai pamiršti. Mano imė Čardani Džavanovič. Ja didžia Baltarusi. Sirta istvaibo plėminį. Bet ir vėl, 10 ar 11 kartą Batkė praneša apie tai, kad planuoja palikti prezidento postą. Tiesa, šį kartą jis netgi nustatė datą. В новой конституции я уже с вами президентом работать не буду, поэтому успокойтесь, спокойно это переносите. Dar viena aplinkybė, kurią sunku patikėti, kadangi jis tai pasakė ligoninėje prieš gydytojus su baltais halatais, pats apsisiautęs baltai. Ir tai jau yra įtartina, nes tikrai neaišku, ar ligoninė yra psichiatrinė ar narkologinė. O dabar, ponios, nepaskiepijusios savo vaikų, ponais su aliuminio folijos cilindrais, žmonės vaikščiojantis apvalia bei plokščia žeme ar rusiškos televizijos mėgėjai, peiliu bandė išsioperuoti savo mikročipą ir, žinoma, žiūrovai šiuo metu mūsų nematantis, o tik girdintis, nes gydydamasi nuo koronaviruso gėrė metanolį. Tema specialiai jums. Kalbėsiu apie baisesnį dalyką už koronaviruso pandemiją, apie koronaviruso infodemiją, arba kitaip tariant, COVID-19, fake newsus, melagienas ir sąmokslo teorijas. Virusą mes įveiksim, kaip įveikėme baisiausias lygas istorijoje, o va infodemija gali užteršti mūsų protus dešimtmečiams. Garantuoju, kad bus tokių, kurie savo anūkams aiškins, kad jokio viruso nebuvo. Kad tada okupacijos ruso nebuvo. Aišku, aišku, yra nemažas šansas, kad tokie anūkų nesulauks, bet vis tiek. Paaiškinsiu. Jungtinėse valstijose dėl apie virusą paskleisto melo mirė jau mažiausiai 800 žmonių. Dar beveik 6000 buvo paguldyti į ligoninę, o 60 apako, nes išbandė melagingą savigydą. Ir šie kiekiai auga ir auks. Jungtinėje karalystėje nuo 12 iki 18 metų skiepijimas nuo tymų, kiaulytės ir raudonukės sumažėjo daugiau nei dvigubai dėl klaidingos informacijos apie skiepus gausos. O jeigu skiepijimas sumažėjo 1%, 2% auga tymų susirgimų skaičius. Kitaip tariant, fake news apie virusą gali gerokai sumažinti norinčių pasiskiepyti skaičių, kai vakcina jau bus atkeliavusi. Tai ką lems? Ilgesnė kova su virusu, daugiau mirčių, mažesnį pasitikėjimą medikais. Arba, kaip sako Ugnius Kiguolis, neblogas penktadienis. Lietuvoje dar nėra tiesioginių fake news sukeltų mirčių. Kol kas. O ir antivakseriai bei koronaviruso neigėjai
kol kas viešumoje reiškiasi fragmentiškai ir mėgindami organizuoti nusimes kaukę mitingus, surenka juos daugiau policininkų negu dalyvių, po to susipjudo ir vienas kitą išvadina saugumo agentais. Klausimas, kaip jie gali būti saugumo agentais, jeigu jie nesisaugo, aš nežinau. Jūs man pasakykite. Tačiau nematomas karas vyksta ir kasdien pasiglemžia protus. Nesgi smagu tikėt fantastiniam istorijam apie Geitso laboratorijoje sukurtą virusą, apie žmonės žudančius kaukės, ar virusą platinančius musulmonus. Apie tai, kodėl taip smagu, vėliau laidoje, o dabar tiesiog reikia pripažinti, kad dar 2012-aisiais per klaidą signataras Rolandas Paulauskas išryšo visą šitą niekingą planą. Bilas Geitsas, paskaityk Bilo Geitso kalbas. Bilas Geitsas yra... Tik tai savo dalim ten susijęs su šitais kompiuteriais. O šiaip jis yra veikėjas. Ir štai jo kalbose skamba pagrindinė mintis. Žmonių yra per daug. Va, jauni buvom, naivus, neklausėm. Aš jums pasakysiu dar vieną paslaptį. Iš patikimų šaltinių aš girdėjau, kad būtent po šio Paulausko išstojimo 12-ais majai nusprendė nukelti pasaulio pabaigą. Tai va tikėtina, kad tas procesas jau pradėjo. Nagrinėdamas sąmokslo teorijas, Europos komisija išskyrė 6 joms būdingus bruožus. Tai yra tariamas slaptas planas, pasaulis skirstumas į blogą ir gerą, žmonės skirstumi į grupės, būtinai figuruoja galingų sąmokslininkų grupė, tada pateikiami rimti įrodymai, palaikantis tam tikrą teoriją ir dažnai sutinkami melagingi teiginiai, kad niekas nevyksta atsitiktinai, sutapimų nebūna, niekas nėra taip, kaip atrodo ir viskas... yra susiję. Kiek dar reikia atsitiktinumų, kad tu patikėtum, kad tai yra tiesa? Kiek gali būti sutapimų? Tai va, tą mes dabar ir patikrinsim. O kalbėsime tiesiogiai su tais, kas tiki ir tokias teorijas platina. Labas tapinė, aš inžinier Miša iš Gargždų. Mano draugelis dirba KGB, Ir šitą, jisai man atnešdavo visas valstybės naujienas, visas paslaptis, nes turi povandeninių kanalų. Beje, iš jo vienintelis, žinau, kad Brazauskas yra gyvas ir jisai sėdi Novosibirske, arba kad tavo ta Laisvės TV anagrama yra Life SST. Vo, supranti, Andriau? Bet aš ne apie tai. Aš noriu tau pasakyti vieną dalyką. Aš žinau, kad koronavirusas yra sukurtas laboratorijoje. Kaip tu man tai paaiškinsi? Beje, rinkimuose balsavau už Gražulį. Ačiū, Miša, už klausimą. Matosi, kad jūs tikrai esate realus, tikras žmogus, o ne mūsų samdytas aktorius, skaitantis pagal scenaristų parašytą tekstą. Nes šiaip, aišku, laidoje aš esu vienintelis, kuris skaito iš anksto parašytą scenaristų tekstą. Na, o ši teorija prasidėjo nuo konservatyvaus leidinio Washington Times straipsnio, kuris teigia, kad koronavirusas yra Kinijos biologinio ginklo programos dalis. Tada prisijungė Donaldo Trumpo mėgstama televizija Fox News, teikdama, kad yra įrodymų, jog koronavirusas buvo pagamintas laboratorijoje Uhane. There is a growing belief that the COVID-19 virus originated in the Wuhan lab, not as a bioweapon, but as China's effort to find and deal with viruses to show the world China was as good as or better than the US on that front. O žinot, kas buvo, kai Fox News paprašė parodyti įrodymus? Jie pasakė, kad įrodymai nėra nenuginčiami ir dėl to galima jais ir abejoti. Dar yra tokia iš Kinijos į Ameriką pabėgusi virusologė Li Mengyang, teiginti, kad jis sužinojo apie COVID-19 dar pernai gruodį. Ir neva Kinijos vyriausybė ir PSO viską žinojo ir bandė ją nutildyti. Plus jis sako tą patį ir apie viruso kilmę. FBI have done it and also many other people from US government, they have done contacted me. They need to verify my story. Na, o čia mes priėmė įdomią vietą. Sąmokslo teorijai plisti padėjo ir Donaldas Trumpas. Prezidento administracijos pareigūnai vadovaujami valstybės sekretoriaus Maiko Pompeo skatino Amerikos žvalgybos agentūras rinkti įrodymus, kurie patvirtintų tokias labai prieštaringas teorijas. Kodėl? Respublikonų PR agentūra padarė rekomendacijas, kas padėtų laimėti artėjančius prezidento rinkimus ir labai aiškiai įvardino. Reikia kaltinti Kiniją, tada reikia kaltinti Pasaulio sveikatos organizaciją ir galiausiai kaltinti Bideną, kad jis Kinijai per švelnus. Jeigu pamenat, Trumpas tai labai sėkmingai ir darė. Rinkimų nelaimėjo, bet pasiekė, kad kas ketvirtas amerikietis patikėtų šitą nesąmonę. I cut off China very early, and if I didn't, we would have a chart that you wouldn't believe.
It had never been done before. Teorija paneigė Jungtinių Valstijų, Jungtinės Karalystės žvalgybą. Melagienas ir Kinijos mokslininkės paistalus į šipulius suskaldė garsiausi Sidnėjaus, Škotijos, Amerikos ir kitų šalių virusologai ir imunologai, sakydami, kad molekulinė viruso struktūra akivaizdžiai rodo, kad virusas yra natūralios, o ne dirbtinės kilmės. Kitaip tariant, nėra jokių genomo manipuliacijos įrodymų. Teorija paneigė ir garsiausias Amerikos gydytojas dr. Anthony Fauci, JAV alergijų ir užkrečiamų ligų instituto vadovas. Taip, tas pats Fauci, kuris dalyvaudavo Trumpo spaudos konferencijose. I'd like to have him go back and do his job. So does anybody have any question? Please. Producerė sako, kad turime dar vieną žiūrovą skambutį. Klausome jūsų. Prie interneto sėdžiu prablaškyti savo smegenis. Tai prisiskaičiau te visokių įrodymų, kad Lietuva ir kitų šalys pirko COVID testus dar gerokai prieš pandemiją. Tai aš taip sunerimau, vadinas, ta pandemija suplanuota, žinot, yra. Aš nesuprantu jau, ko man dabar tikėt, žinok, tik apte ir iš tikrųjų. Šiaip, žinokit, Menulina, visai norėčiau, kad ši teorija pasitvirtintų, nes tai reikštų, kad net iš anksto žinodamas, net turėdamas labai daug laiko pasiruošti, net iš anksto prisipirkęs testų Verygas sugebėjo taip smarkiai sufeilinti. Deja, bet tiesa yra ta, kad jis sufeilino tiesiog. Be jokio sąmokslo. Bet grįžkim prie Menulinos pateiktų įrodymų. Iš tiesų, rugsėjį Facebook'e pasirodė screenshotai iš Pasaulio banko svetainės, kad dar 18 metais pasaulio šalis masiškai pirko COVID testus. Kai dar net nebuvo tokio pavadinimo, COVID-19, tai ajajai, tai ojojoj, tai atsibuskit avis. Skrinai beje tikri. Esmė paprasta. Tokie kodai svetainėje buvo naudojami dar 2017 metais. Visokie rinkiniai, kuriais tyrimas imuninis atsakas, klinikinių laboratorijų prietaisai ir panašiai. Kitaip tariant, medicinos produktai visiškai nesusiję su koronavirusu. Ir 20-ais, kai prasidėjo pandemija, gaminiai buvo permesti kovai su virusu. Taigi balandį jų pavadinimai buvo pakoreguoti į susijusius su žodžiu COVID. Kitaip tariant, prieš pandemiją šalis importavo ir eksportavo daiktus, kurie dabar klasifikuojami kaip COVID-19. Tačiau iki protrūkio tie daiktai buvo naudojami kitiems dalykams. Ir tą nesunkiai galima patikrinti, pasižiūrėjus svetainės archyvą. Jeigu kažkas bandytų nuslėpti pasaulinį sąmokslą, tai prie medicinos gaminių dėtų tikrai ne užrašą COVID, o pavyzdžiui, labiau visiškai ne COVID. Arba nėra ką žiūrėti, praeikit pro šalį. Arba prezidento darbotvarkė. Arba sužinokit, kaip sekasi realybės šou dalyviui Baggy B. Kitaip tariant, būtų neįdomus ir tušti dalykai. Sorry, bet tai yra melagienos. Nu, žinau, gali būti, ką tu čia sakai, tai teisybė. Bet kodėl tada Pasaulio sveikatos organizacija dar 2017 metais savo svetainėje rašė apie kažkokią paslaptingą ligą pavadinimu Liga X Tesseit, ir jos protrūkį. Nu, aš pati tą IQ testą išlaikiau tik, nu, iš trečių gal kartų. Nu, bet nereikia čia būti genijum, kad suprastum, kad X-ai žymimos gi paslaptys, paprasčiausiai paslaptys. Taigi va, piratų lobė X-ai žymimi, ta televizinė laida surežisuota, TV show X-faktorius ir kas dar? Bileteniai per rinkimus. Tai tapinė, prašau tu man paaiškink tokiai vat. Gal ir per daug prisiskaičiusi jau, sakyčiau. Ar ta liga X yra COVID-as ar ne? Man jau, žinok, jau smegenys kaista. Nu, smegenų kaitimo tikrai yra dalykų, bet mėla Menulina, čia yra dar paprasčiau. Liga X nėra konkrečios lygos pavadinimas. Tai yra frazė, ją Pasaulio sveikatos organizacija vartoja, kalbant apie dar nežinomą patogeną, kuris gali sukelti rimtą pasaulinio masto pandemiją. Nes po ebolos ir kitų lygų protrūkio, na, visiems buvo aišku, kad tokiam scenarijui reikia ruoštis iš anksto, nes jis tikrai bus ir nesinorėtų, kad pasikartotų dar vieną ispaniško gripo istoriją. If and when a new strain of flu like the Spanish flu crops up 5 years from now or a decade from now, we've made the investment. And we're further along to be able to catch it. Tai, kad PSO 18 metais kalbėjo apie lygą X, dar nereiškia, kad jį žinojo apie COVID-19. Tai reiškia, kad jie žinojo, jog ateityje greičiausiai atsiras kokia nors nauja lyga, tokia kaip COVID-19. Ir jeigu būtumėte išlaikiusi IQ testą iš pirmo karto, žinotumėte, kad X'as matematikoje reiškia nežinomai. Be to, ar jūs rimtai pavadintumėt lygą COVID-19 iš anksto? Kung flu, yeah. Kung flu.
COVID-19. I say, what's the 19? COVID-19, some people can't explain what the 19. Give me the COVID-19. I said, that's an odd name. Gerai, kitas klientas. Nu, zdarovai, Andriukai, esu Darius iš Kaunas. Žiūrėk, esu vienas iš 15 minučių, kurie jau unfollowtų. Ir man ir iškyla klausimas. Aš mėgau prie 5G bokšto, žinai, ir man jisai naktį kažkada atsintė signalus, žinai, toks aš su aliuminio kiprėlį mėgau, žinai, viską. Ir specialis tarnyba sako, kad nuo kitų ligų ir nuo gripo žmonės daugiau miršta negu nuo to, nu, sugalvota koronavirusą, žinai. Kaip tu tai paaiškinsi va tokiems savo dalykams, žinai? Man atrodo, čia šitas bičas, kuris reklamavo alkoholinį šampūną. Gali tai būti? O gal šiaip panašus, ne, su barzom jie man visi panašus. Internete yra gausų klaidinančių paprasto sezoninio gripo ir COVID-19 palyginimų. Bet kokiu atveju visose tokiose, sakykime, kaip gripas, kaip tas pats COVID-as, jis yra sezoninė liga, sakykime. Bet šiuo metu yra gripo sezonas ir tai yra normalu, kad tai yra dabar COVID-o sezonas. Jisai dabar paumėja ir tą mes matom ant skaičių. Sergamumas didėja. Mirtingumas, sakykime, nu, Lietuva dabar gal tik tai čia dabar pradeda fiksuoti daugiau tų mirčių, bet iš bendros statistikos ir europinės statistikos niekas ten labai neišoka rėmų. Ir tai nėra tiesa. Pavyzdžiui, Jungtinėse valstijose, kurios pirmauja pagal koronaviruso mirčių skaičių, palyginamoji statistika skiriasi beveik 10 kartų. Nuo viruso pandemijos pradžios iki spalio COVID-19 nusinešė daugiau kaip 210 tūkstančių žmonių gyvybių. Per pastarąjį gripo sezoną nuo šios lygos Amerikoje mirė 22 tūkstančiai žmonių. Vat koks skirtumas. PSO skaičiuoja, kad pasaulyje gripu kasmet serga apie milijardą žmonių ir jis nusineša nuo 290 iki 650 tūkstančių gyvybių. Tai reiškia, kad nuo sezoninio gripo miršta nuo 0,029 iki 0,065% žmonių. Paskutinė informacija apie COVID-19 mirtingumą rodo, kad iš visų pasaulio atvejų yra 2,3% pasibaigusių mirtimi. Vadinasi, nuo koronaviruso mirštama gerokai daugiau. Užkrečiamųjų lygų ir AIDS centro duomenimis per pastaruosius 5 metus nuo gripo Lietuvoje mirė 73 žmonės, COVID-19 šios laidos filmavimo dieną Lietuvoje nusinešė jau daugiau kaip 500 gyvybių. Taip kad žiūrėkit į mano burną. Koronavirusas nėra paprastas gripas. Nei susirgymais, nei mirtimis, nei pasekmėmis. Ir be to, esminis gripo ir COVID-o skirtumas, nuo vienos lygos yra vakcina, nuo kitos mes meldžiamės, kad ji greičiau būtų. Labą dieną, Andriau. Noriu, aš jum irgi turiu istoriją papasakoti. Vienu žodžiu, tai buvo taip. Prieš savaitę čia gal, nu, pusantros, vienu žodžiu, kažkur tai taip panašiai, kaimynės žento sesuo. Ligoniniai viską insultas. Ar infarktas, vienu žodžiu, didelė liga buvo, bet ne, čia ne, tas, ne apie tai kalba dabar. Vienu žodžiu, pati paskui man papasakojo, gydytojai nusivedė, sesuo papasakojo. Nu, kaip pati, nepapasakojau. Vienu žodžiu, ne apie tai. Gydytojai nusivedė ir paprašė, sako, mes galim atsilyginti. Nu, žinot, jeigu parašom koronavirusą, pasiūlė 100 € ir parašė koronavirusą, tai va, tiek va ir kainuoja tas jūsų koronavirusas, va, viena štuka 100 €, nu tai ir skaičiuokit, aš tai nežinau, čia iš kieno pinigų yra visas tas finansuojama, turbūt kuo daugiau, tai mum nuims čia toj visus ir viską, ir pagalbas, ir lengvatas, ir ką nori. Tai čia, žinokit, tikrai yra ne vienas toks atvejis, aš esu girdėjęs. Dabar nepasakysiu tiksliai, iš kur esu girdėjęs ir prisimenu tikrai, žinokit, yra daug tokių atvejų. Na, tai prisipažinkit, kas dar girdėjot apie giminaitį ar kaimyną, kuriam laidojimo namuose ar ligoninėse siūlė pinigus už mirties priežastyje įrašytą COVID-ą? Turiu pripažinti, kad jeigu tai būtų tiesa, man jinai patinka. Žinot kodėl? Nes pasirodo visi mūsų stereotipai apie laidojimų namų mafiją yra neteisybė. Jie nėra skupus cinikai, kaip jos visi anksčiau vaizdavo, jie yra padorų žmonės. Jie ne tik padengia laidojimo kaštus, jie dar primoka, tokie, žinot,
Anubiai su Robin Hoodo skrybelė į plunksną. Tiesa, yra ir liūdnesnių istorijų. Neva, viena tetutė buvo verčiama pasirašyti teigiamą koronaviruso diagnozę. Nes jeigu nepasirašys, net gaus kūno ir liks teta Stasė gulėt ant grindų, ant šaltų cementinių grindų. Nes, sorry, ligoninės nekoldūnų fabrikas, šaldytuvų visiems neužtenka. Šios teorijos klaidžiojo internetuose jau per pirmąją bangą, bet prie jų sklaidos, kaip ir prie bet kurios marazminės teorijos, nagus prikišo dar matyt per mažai baustas Kazimieras Juraitis. Šitas nedafantastas dar savo kanale skleidė kažkokio taksisto gandus, taip, nepavėžėjo taksisto, neva šiauliečiai gaudavo atkatą už pasirašytą teigiamą koronaviruso testą. Informacija tikrai patikima, nes, žinot, jeigu mūsų šalyje ir yra žmonės, kurie viską žino, tai yra Petrauskas, Puklevičius ir kas antras taksistas, kuris prieš tai užėmė labai svarbias valstybinės pareigas, priejo prie valstybinių paslapčių, o dabar taksuoja savo malonumui. Bet turiu jūs nuvilti, ir šitą ir visos kitos tokios teorijos ir istorijos yra melas. Visų pirma, dėl to, kad artimieji negali sutikti arba nesutikti su mirties diagnoze. Mirties liudijimo išdavimas nėra santokos registravimas. Tavo sutikimo niekas neklausia. Nu, tavo artimųjų, jeigu tu miršti. Nors ir ten dovanoja daug gėlių, kalba gražių žodžius ir figuruoja terminas iki mirties. Mirties priežastį liudijime įrašo gydytojas ir artimieji procese nedalyvauja. Jiems nereikia sutikti ar nesutikti su gydytojo priežastimi. Jie pasirašo, kad dokumentą gavo. Na, štai jums pavyzdys. Nesilaikęs karantino ir užsikrėtęs korona, dėdė Vaclovas eina be kaukės aplankyti rizikos grupėje esančių giminaičių. Kol eina, rūko. Nes dėdė Vaclovas gudrus. Jis žino, kaip nedėvėt kaukės ir negaut baudos. Jis galvoja, kad yra gudrus. Kol jis tyliai džiaugiasi pergudravęs sistemą, nepastebi atlygiančio automobilio, kuris jį nutrenkia. Taigi, klausimas jums. Nuo ko mirė dėdė Vaclovas? A. Variantas. Nuo koronos. B. Nuo rūkimo. C. Nuo traumų nesuderinamų su gyvybė. D. Sveikatos apsaugos ministerija su savo griežtinimais ir prevencija jau visiškai peržengė ribas. Teisingas variantas. C. Šiuo atveju pagrindinė mirties priežastis bus nurodyta trauma, o COVID-19 ir lydinčios patologijos bus tik paminėtos kaip kitos svarbios būklės. Tas pats galioja ir tada, kai pacientas turėdamas gretutinių ligų vis dėlto miršta nuo COVID sukeltų pasekmių. Laidojimo namuose tas pats principas. Niekas artimiesiems neliepia pasirašyti, kad jie sutinka su teigiama koronaviruso diagnoze. Laidojimo rūmai prieš atiduodant dėdės Vaclovo kūną, artimiesiems privalo sulaukti koronaviruso testo atsakymo. Iki to laiko laidojimo įmonės laiko jį atskirose patalpose ir gavusios neigiamą rezultatą gali atiduoti laidot. Jeigu atsakymas teigiamas, tada reikia imtis papildomų atsargos ir apsaugos priemonių. Tokiems kūnams griežtai nerekomenduojama atlikti skrodimų, palaikus geriau kremuot arba šarvuoti uždarame karste. Ši tema tikrai yra labai tinkama ir šventiška, aš taip jums pasakysiu. Nes juk niekas nenori, kad vieno žmogaus laidotuvės virstų tokiu testiniu renginiu su vis mažėjančiu dalyvių skaičiu. Tiesa, laidojimo rūmai prisipažino, kad kartais artimiesiems buvo siūloma pasirašyti dokumentus ir prisimti atsakomybę, jeigu jie reikalavo atsiimti palaikus, kurių tyrimo rezultatų dar buvo laukiama. Kaip bebūtų liūdna, nei mirusio artimieji, nei ligoninės ar laidojimo namai bonusų už teigiamas diagnozes negauna. Nes dar vienas taksistas platino gandus, kad mirčių skaičius klastojamas, nes Lietuva tada gaus didesnį tarptautinę finansinę paramą iš ESO. Nuvilsiu. Lietuva negaus didesnės ES paramos, jeigu užregistruos didesnį mirusiųjų nuo koronavirusų skaičių. Tai patvirtino ir Finminas, nes epidemija nėra Counter-Strike'as ir Fortnite'as. Už numerintų žmonių skaičių papildomų taškų niekas neskiria. Visa ES parama yra nukreipta į valstybės patirtas išlaidas, kovojant su koronavirusu ir atsiradusią žalą ekonomikai. Gerai. Kitas. Jūs turbūt jokaujat. Ministerija įkėlė nuotrauką, tai jums belieka tiesiog pasižiūrėti. Ir ką jūs norit pasakyti, nematot? Aš iš čia matau, kad čia manikenas guli. Plasmasė, va, rankų sujungimai. Kaip žmogus ant pilvo veido į pagalvę galėtų gulėti ir kvepuoti? Nu, jūs turit liautis. Nu, nelaikykit mūsų idiotais. Na, nuotraukų konkursas jau virto
istorijų kūrimo žaidimu Dixit. Ko tik žmonės čia nemato. Na, o prasidėjo nuo to, kad sveikatos apsaugos ministerija užsiknisusi matyt prie ligoninių langų lakstančius pseudopaparacius paviešino nuotraukas iš Kauno klinikų intensyvios terapijos klinikos centrinės reanimacijos, kuriuose gydomi COVID sergantys pacientai. Galvoju, nu gerai, nu pamatys žmonės, nu gal supras, nusiramins. Nu, a jūs durni, laikydami folijos kepurės tarė komentatoriai, a jūs mus debilais laikot? Kas jums negerai su galva? Taigi plika akim matosi, manekenas. Pažiūrėkit rankos, kaip pas didelę barbę prisukamos. Yra pasityčiojimas kažkoks iš žmonių. Mėlėjai, turiu dvi naujienas. Gerą ir blogą. Pradėkime nuo blogos. Jeigu jūs nerudokas ir neplikis iš breizerių, o jums vis tiek plika akimi matosi nebūti dalykai, reiktų tą plikę kuo greičiau pridengti. Ir greičiausiai tą padaryti kokybiškais akiniais. Bet gera naujiena jums labai pasisekė, jeigu į tas nuotraukas žiūrite ir lojate ant jos per ekranus, o ne iš tos palatos. Nes gulint ant pilvo, veidu į pagalvę, kai esi prijungtas prie plaučių ventiliavimo aparato, lot labai sudėtinga. Sunkesnė forma sergantis pacientai, kuriems kraujyje smarkiai trūksta deguonies, yra guldomi ant pilvo, nes taip oras geriau pasiekia plaučius. Gulint ant nugaros, kūno svoriu užspaudžiamos tam tikros plaučių dalys ir kvėpuoti tampa dar sunkiau. Pacientai ant pilvo laikomi iki 16 valandų per parą. Ir viskas būtų gerai, jeigu tu būtum katė. Bet ten yra žmonės ir jie turi gulėti kaip mirę, kad nenumirtų iš tikrųjų. Na ir pabaigai, žinoma, negalime nepaminėti kepenio. Labai nenorėtume minėti, bet gyvenimas verčia. Nes nieko nėra blogiau ir pavojingiau, kai nesąmonės yra skleidžiamos ne anoniminiuose komentaruose Facebook'e, o tiesiogiai iš Seimo tribūnos. Praėjusioje laidoje kalbėjome apie jo pasaulio farmacijos mafijos teoriją. Šiandien akcentuojame dar vieną dalyką, kurį platina ne tik jis, bet ir dar vienas konspiracijų mėgėjas, kurį visur ir visi seka. Vėlgi, dėja signataras Zigmas Vaišvila. Abu šitie veikiai apeliuoja į suklastotus susirgimų skaičius, nes į statistiką yra įtraukiami ir besimptomiai atvejai. Nes, jų citata, koks iš tavęs ligonis, jeigu nėra ligos simptomų? Atsakau, tai yra ligonis, kuriam labai hebra pasisekė. Antrina ir Vaišvila, kurio kompetencija medicinos srityje apsiriboja buvimu chirurgo sūnumi. Jis tikina, kad iki šiol medikai žinojo, kad nėra ligos, jei nėra simptomų. Ir staiga vienu ypu nubraukta medicinos istorija, mokslas, patirtis ir žinios. Nepergyvenkit Zigmulį ir perduokit savo šeimininkams, kad niekas nieko nebraukė. Pasak Pasaulio sveikatos organizacijos, šiuo metu yra 80% susirgimų, kurie lengvi arba besimptomiai. Apie 15 yra sunkus ir pacientams reikia papildomo deguonies. Na ir 5% kritiniai. Tada jau būtinas dirbtinis plaučių ventiliavimas. Kitaip tariant, tie 80% gal patys ir neserga, arba turi tokius mini simptomikus, bet turi tą virusą ir tamposi jį su savim visur, kaip olelia pupytės netikras Louis Vuitton rankinės. Tai reiškia, kad jų organizmas į šį virusą nereaguoja, tačiau jie labai sėkmingai platina geriau negu, pavyzdžiui, aš nežinau, įsivaizduokit, Avon arba Mary Kay distributorių prieš kalėdas. Va, platina taip gerai, kaip šitas distributorius. Tu tik tai įsileisk į namus ir jau nepastebėsi, kaip sėdi savo apsikrovęs 5 skutimusi putom, dušo želė, dezodorantų ir kvepalais visom giminės moterim, kurie išsigaruoja per 37 sekundės. Kuo daugiau yra besimptomių atvejų, apie kuriuos niekas nežino, tuo sparčiau didės sunkiai sergančių pacientų ir mirčių skaičius. Todėl kaip jau ne kartą, pabrėžiu, ne kartą sakė PSO. Test. Ir tai nėra neveikiantis mikrofonas, dėl kurio susinervino jo vadovas. Iš tikrųjų, reikia testuoti. Be to, besimptomius atvejus reikia skaičiuoti, siekiant nustatyti, kokia populiacijos dalis su virusu jau susipažino asmeniškai. Labadiena, sveiki, aš Andrius, aš koronavirusas. Tiesa, ne visos keistos teorijos yra melas. Atrinkome, pavyzdžiui, 3, kurios skamba absurdiškai, bet yra bent dalis tiesos. Pavyzdžiui, ultravioletiniai spinduliai ir karštis naikina virusą. Taip, tiesa. Mokslininkai nustatė, kad virusą efektyviai naikina abu dalykai. Bėda, kad jie gali pakenkti ir žmogui. Todėl turėtų būti naudojami tik dezinfekuoti daiktams ir negyviems paviršiams. Na, pavyzdžiui, vandeniui, viešojo transporto vidui, Pakso politiniai karjerai ar Valdemaro Tomaševskio partijai. Kai kurios ultravioletinės šviesos formos gali pakenkti viruso genetiniai medžiagai. Tačiau tai taip pat pažeidžia genetinę medžiagą ir žmogaus ląstelėse.
Nors UV spinduliai gali dezinfekuoti daiktus, žmonėms jį naudoti nėra labai saugu. Kalbant apie karštį, iki šiol atlikti tyrimai parodė, kad koronavirusas sunaikinamas po 5 minučių 70 laipsnių Celsijaus karštyje ir jeigu jau dabar bėgate kaisti pirtį ir dedatės veltinio kepurės užrašų Miss Vanta arba geriu alų taupų vandenį, tai pristabdykit arklius. Aukšta pirties temperatūra nekelia jūsų kūno vidaus temperatūros, todėl jeigu sergate koronavirusu, saunai nepasveiksit seniuk. Kepimui paruoštas. Žodžiu, apšildė, pamasažavo, padruskino, išmušė kaip karbonadą ir dabar belieka tik pašauti pečiuk. Na gerai, nebent po to kaip karbonadą į pečiuką ir tada turėsim dar vieną keptą joniuką ir nulį virusiukų. Antra teorija, kad vitaminas D yra geras daiktas pandemijos akivaizdoje. Pastebėjot, kokią atsargę formuluotę pasirinkau? Aš nenoriu sakyti, kad tai yra vaistas nuo šio viruso. Nors, pavyzdžiui, kai aš sirgau, man jį visi rekomendavo, sakė, varyk D ir viskas tau bus gerai. Tyrimai parodo aiškią koreliaciją tarp vitamino D trūkumo ir didesnio COVID-19 mirtingumo lygio. Bet tai nereiškia, kad būsite atsparus ar pasveiksite. Tiesiog stiprinkit savo imunitetą vitamino D. Na ir trečioji teorija, kad burnos skalavimo skystis sunaikina koronavirusą. Aišku, dabar čia skamba kaip 100% fake newsas, bet tai yra tiesa. Kardifo universiteto mokslininkai laboratorijoje nustatė, kad skalavimo skystis per 30 sekundžių įveikia COVID-ą. Tiesa, skystis savo sudėtyje turi turėti bent 0,07% cetilpiridinio chlorido arba CPC. Ir testas yra patvirtintas ne su žmonėmis, o tik laboratorijoje. Tad labai prašau, neskubėkit gerti burnos skalavimo skysčio, nebent jūs girtus pagavo vairuojant ir tai yra pats geriausias pasiteisinimo būdas, kokį sugebėjot jūs sugalvoti, nes skaitot žiniasklaidos pranešimus. Šitame informacinėme melagienų ir sąmokslų kare svarbus du dalykai. Kaip apsisaugot pačiam nuo žalingos informacijos ir kaip apsaugot kitus. Dėmesio trokštantis ir nepilnavertiškumo kompleksą turintis interneto troliai puikiai išnaudoja žmonių emocijas, todėl informacinės erdvės ekspertai patarė vengti įrašų, kuriais bandoma išgauti stiprią emocinę reakciją. Troliai žino, kad emocijomis, o ne faktais grįsto žinutės plinta greičiau ir turi didesnį poveikį. Specialistai patarė nesivelti diskusijos komentaruose, nes rimtai, ar esat bent kartą laimėję komentarų kovą? Na, čia yra tas pats, kas spjaudyti lietų, tikintis, kad jis atsitrauks. Kartais apsižodžiavimai ir nesutarimai yra kurstomi tyčia, siekiant sukurti susipriešinusios visuomenės įvaizdį. Na, o tai yra palanku mūsų išorės priešams. Informacinė erdvė stebinčių institucijų ir SAM atstovai nepatarė naudoti Facebook'o ar kitų socialinių platformų kaip vienintelio informacijos šaltinio ir skeptiškai vertinti bet kokią informaciją skelbiamą komentaruose, ypač rusiškus YouTube'o linkus. Skaitysi Bloomberg ir žiūrėsi CNN žinias arba LRT televiziją arba Delfi skaitysi ir tuom tikėsi, nu tai tu negali vadinti sąmoningu žmogumi. Paklausykit Žydrūno, ką jis sako, ir tada darykit viską atvirkščiai. Mažiau klausykit sofos ekspertų, daugiau rinkitės oficialių institucijų ir patikimų žiniasklaidos priemonių duomenis. Oficialią informaciją apie pandemiją pateikė Sveikatos apsaugos ministerija, užkrečiamųjų lygų ir AIDS centras, Pasaulio sveikatos organizacija, Nacionalinis visuomenės sveikatos centras, Europos lygų prevencijos ir kontrolės centras. Ir taip. Prieš kelias laidas mes patys skundėmės, kokia netiksli ir chaotiška informacija ateina iš tų sveikatos centrų. Tačiau net ir jį yra labiau patikimesnė negu internetiniai pletkai. O kaip kalbėti su COVID-iotais? Na, Lietuvoje ir visame pasaulyje koronaviruso egzistavimą neigiančių žmonių tik daugėja. Ir net kai gauna gerą spyrį į šikną nuo realybės, renkasi įtrinti į ją barsuko taukus ir mieliau jos nepripažinti. Tyčia dezinformacija apie virusą skleidžiančių asmenų tikslas yra sudaryti įspūdį, kad panašiai galvoja didžioji dalis visuomenės. Pažiūrėkit, jie visi kalba mes, visuomenė, Lietuva, žmonės. Ir tada tu pradedi galvoti, nu juk negali tiek žmonių klysta, ne? Nors tu būsi profesorius, mokslo daktaras, bet jeigu jinai tą informaciją, kurią tu paskelbsi, netitiks tos nuomonės, kuri turėtų būti oficiali, tai tave ištrins iš Facebook'o, gal net ir iš gyvenimo. Tyrimai rodo, kad faktai gali paveikti tik abejojantį žmogų, tačiau įsitikinusio nuomonės pakeisti beveik neįmanoma. Ir jie gal nelabai ir nori, kad kas nors tą jų nuomonę keistų. Todėl veltis į diskusiją su komentatoriais yra tiek pat naudinga, kiek labai intensyviai be paliovos spaudyti lifto mygtuką, kad liftas greičiau atvažiuotų. Galvoji, kad darai gerą darbą, naudinga, bet realiai iš to jokios naudos. Na, aš galiu pasakyti, kodėl aš be kaukės
todėl kad geriu, valgau, na ir šiaip dar sportuočiau ir rūkyčiau, nes nei sportuojančių, nei rūkančių, nei valgančių, nei geriančių virusas nepuola. Bet velniai nematė tų komentatorių. Ką daryt vat, su tuo dėdė Vaclovu, kuris savo neapdairumu gali pakenkti ne tik sau, bet ir artimiems žmonėms? Ekspertai mano, kad suabejoti savo teisumu skatina tikslingai pateikiami klausimai. Na pavyzdžiui, argumentuokit savo įstikinimus. Geriausias būdas pakeisti kito nors nuomonę, leisti jam galvoti, kad prie išvados jis priejo pats. Niekada nesakykit dėdei, kad jis yra neišprusęs, užsispyręs ožys. Net jeigu jis yra neišprusęs, užsispyręs ožys. Ypač jeigu jis yra neišprusęs, užsispyręs ožys. Juk jūs ir pats neklausytumėt žmogaus, kuris jūs vadintų neišprususiu, užsispyrusiu ožiu. Tai aš dar negaliu eiti vis. Neleidžiu. Tai kaukė neprivaloma. Bendraukite privačiai, saugioje aplinkoje, per atstumą, telefoną, žinutėm, negėdinkit dėdės prie pašalinių. Tiesiai šviesiai paklausit, kas jį paskatintų pakeisti požiūrį. Jeigu atsakymas bus niekas, tai palikite pokalbį, kaip anglai sako, no body, no problems. Su kai kuriais jo argumentais galite sutikti, tai parodysit, kad esate ant vienos bangos. Tačiau nurodykit teorijos spragas. O jeigu nei vienas iš išvardintų variantų nepadeda ir jaučiat, kad patiems gali trūkti plionkį nuo tokių pokalbių, gal tiesiog siūskit dėdė Vaclovą namo. Aš suprantu, kad kai kurios teorijos gali skambėti įtikinamai, vizualiai stipriai. Bet prieš darydami bet ką, o ypač prieš pildami į savo kūną bet kokius skysčius, stabtelkit ir šiek tiek paguglinkit. Nes baliklio ar metanolio gėrimas negydo nuo koronaviruso. Tai gydo nuo regėjimo ir proto pertekliaus. Amerikoje beveik 6000 žmonių gėrė baliklį ar metanolį, smarkiai apsinuodijo. 60 apako. Ne, burnos ir gerklės skalavimas druskingų vandeniu niekaip neveikia jumise gyvenančio ar ketinančio apsigyventi viruso. Tai geriausiu atveju padeda, jeigu skauda ar peršti gerklę. Na ir tuo atveju, jeigu norit pavemti. Ir tikrai ne, jūs neturite daugiau šansų susirgti koronavirusu, jei esat aukštesnis nei 1,80 m. Jeigu tai būtų tiesa, vienas mūsų valstybės vadovas jau turėtų kokius 7 koronavirusus. Duosiu patarimą. Kiekvieną kartą, kai pamatysit ar išgirsit kažką, kas skamba kaip atskleitas sąmoklas, truputį atsitraukit į šalį ir pagalvokit. Ar tikrai įmanoma, kad kažkas mulkina viso pasaulio mokslininkus? Perfrazuojant Žako Abadi mintį, jūs galite apgaudinėti visus žmonės kažkiek laiko, jūs galite dalį žmonių apgaudinėti visą laiką, bet jūs negalite apgaudinėti visų žmonių visą laiką. Neapsigaukit ir būkit sveiki. Iki.